Labas vakaras, kviečiame į pusvalandį su dviračio žiniomis. Šiandien buvo pirmoji diena, kai švietimo mokslo ir sporto ministrės pareigas laikinai eina teisingumo ministrė Evelina Dabrovolska. Tai labai logiškas Šimonytės sprendimas, nes švietime, moksle ir sporte labai trūksta teisingumo, ypač sporte. Be to, buvo labai neteisinga, kad premjerė neteko Šiugždinienės, kurią labai pasitikėjo. Gal su Dabrovolska švietime atsiras daugiau teisingumo? O štai kokias teisingas istorijas parodysime jums šį kartą. Siūloma, kad savivaldybių tarybų veikla būtų finansuojama iš komercinių bankų viršpelnio. Prieš abiturientų išleistuves sunkiausia gauti ne atestatą, o salę pokyliui. Petro Gražulio apkalta atidedama ramesniems laikams, kai Seimas nelabai turės ką veikti. Finansų ministrė Gintarė Skaistė Kauno savivaldybėj gražino kadaise įsisavintus pinigus, kurių šiandien nesugebėjo pagrįsti. Andrius Tapinas pasveikino šį žingsnį. Gal tai būdas užbaigti savivaldos lėšų įsisavinimo skandalą? Tai reikia sumokėti, ką paėmėjai, neskaidriai ir atsiprašyti. Bet ką daryti, jeigu tada ėmėjai daug, o šiandien nelabai ką beturi? Gintarė Skaistė gražino Kauno savivaldybei beveik 14 tūkstančių eurų. Nes, kaip pati sako, neberanda čekiukų. Galbūt taip norėtų pasielgti ir daugiau buvusių savivaldybių tarybų narių, bet ne visi juk sukasi prie finansų. Atsakymas vienas – bankai. Komerciniai bankai turi pasiūlymą, kaip išspręsti politinę krizę. Komentuoja bankininkas Giedrius Pagautė. Matot, kažkada valdžia padėjo įveikti bankų krizę, ar ne? O dabar bankai padės išspręsti valdžios krizę. Nu, geriau, kai ranka plauna, negu kai pinigus. Nu, čia tokia bankininkų patarlė. Kaip jūs padėsite valdžiai? Nu, kaip gali padėti bankas? Bankas gali padėti taip, nu, tik paskolomis. Bankas iš pradžių tau padeda, ar ne, su paskola, o paskui tave padeda į vietą dėl paskolos. Čia yra kita bankininkų patarlė. Nu, žodžiu, valdžia bankams įvedė solidarumo mokestį. Nu, mes pasiūlysime valdžiai solidarumo paskolą. Solidarumo paskola – tai speciali kredito linija visiems esamiems ir buvusiems savivaldybių tarybų nariams. Principas būtų toks, jeigu tu nori gražinti savivaldybei, ar ne, ką iš jos neįtin skaidriai paėmėjai, bet neturi pinigų, nu tai įmi į banką ir įmi specialią paskolą. Aišku, privaloma yra su savim turėti savivaldybės tarybos nario pažymėjimą, bet jeigu negali įrodyti, kad buvai savivaldybės tarybos narių, nu, į paskolą nepretenduoji. Bet kuo ši solidarumo paskola skirsis nuo įprastos vartojimo paskolos? Labai geras klausimas, iš tikrųjų. Tai tuo, kad vartojimo paskola, ar ne, tu pirmą paimi, o tada vartoji. Tuo tarpu solidarumo paskola yra skirta tam, kad gražintum pinigus už tai, ką jau seniai suvartojai. Nu, gal net prieš dvi kadencijas. Giedrius Pagautė patikslina, kad savivaldybių tarybių nariams skirtos paskolos turės specialias sąlygas. Kaip sako pats bankininkas, palūkanos palankios, patrauklios ir gundančios. Krikščioniškos. Aš pasakyčiau, kad sąlygos ir palūkanos bus tikrai krikščioniškos. Nu, tos paskolos yra vis tiek susijusios su atgaila. Žmonės tikrai šiandien gailisi, kad kažkada savinosi lėšas ir atgaila yra krikščioniškas dalykas. Ir bankai padės jums atgailauti su krikščioniškomis palūkanomis. Tai mes imsime tik dešimtinį. Nu, mes tai vadiname palūkanų norma perevor. Bankai tikina, kad kiekvienas atvejis bus nagrinėjimas atskirai. Tad ir paskolos bus gana skirtingos. Nu, pavyzdžiui, jeigu koks nors meras yra nusipirkęs du televizorius, ar ne, tai paskolinsime pinigų gražinti už vieną. Jeigu kas nors prisipirkęs 60 USB pirštelių, duosim paskolą 30. Jei kas nors nusipirko 200 įmaučių, nu, tai skolinsim vienam prezervatyvų pakeliui, nes 200 tai čia ir, nu, ir taip jau turėjot gerą laiką. Tenais buvo kanceliarinės įmautės. A, jo.
Bankai supranta, kad daugiausia lėšų savivaldos nariai įsisavindavo per transporto išlaidas, bet tikina, kad tai suprantama ir kad tikrai skolins tarybų nariams, kurie norės gražinti pinigus už degalus. Kai paklausai, kad žmonės į mašiną pildavo ir benziną, ir dizeliną, ir dujas, tai kartais net tą pačią dieną, tai nenuostabu, kad paskui tenka ir didelius pinigus, aišku, servizai išleisti. Aš pats netyčia kartą buvau degalus sumaišęs, tai variklio plovimas, filtrų keitimai, viskas labai tikrai daug kainuoja, daug atsėjo man. Bet paskolinsime, kad sugražintumėte savivaldybių biudžetams ir už degalus, ir už remontą, ir už kasko draudimą. Geriau, kai rūpešiai slegia tavo sąskaitą, negu sąžinę. Puiki yra proga skaidrinti savo biografiją. Susigražinkite sielos ramybę ir padorumą. Kviečia komerciniai bankai. Priminame, pasiūlymas galioja tik buvusiems ir esamiems savivaldybių tarybų nariams. Čia su jumis buvo žurnalistė Elta Bėnesiūtė, Dviračio žinios, Vilnius. Gerbiamas Sūrski, turėčiau tokį asmeninio pobūdžio klausimą į patį. Smerkiu už įžūlumą, bet gerbiu už drąsą, klauskite. Kiek pas patį namuose randasi televizorių? Jo, malonu, kad teiraujatės. Reiškiasi, žiūrim, ką turim. Reiškiasi, buhalteriškai, pas mumis namie televizorių randasi du vienetai. A faktinai, ne vieno. Kaip čia taip? Taip yra. Pas mumis Selionė Pupso nebeveikintis tauras, kurio ranka nekyla išmes. A pas senelį kambarį randasi senas, dar geras šilelis, kurį senolis kategoriškai atsisako jungti, pakol vėl nesugrįš rusiškų kanalo paketas. Viskas aišku. A kokiam pagrindum jūs įlindot į mano asmeninę erdvę? A kaip jūs pats vertinat tokią informaciją, kad Jonavos meras Sinkevičius galimai už kanceliarinės lėšas pirko du televizorius? Skaitau, kad riba yra galutinai peržengta. Tapinas čia akivaizdžiai perlenkė. Bet ar gražu savo pirkti televizorius už savivaldos lėšas? Jūsų požiūrį žiūrys yra visiškai neplačiai ekranis. Gal žmogus norėjo pasižiūrėti šito Tapkino auksinį protą, kad pateiktų Tapkinui per auksinį protą savo atsakymus į Tapkino klausimus, a Tapkinas į polą. Bet Tapinui atsakymus reikėjo pateikti laiku, o Sinkevičius taip labai ilgai jau ten žaidė slėpynės. Ne tik gal žmogus tiesiog norėjo pažiūrėti Jonavos komandos krepšinio varžybas. Norėjo gal pažiūrėti, kaip ten sekasi prieš Vilniaus rytą laimėti ar ten žaisti. A jumis puolat? Tai, kad nieks nepuolat, prašo atsakymų. Peliukas, teisingi arba neteisingi atsakymai būna tik tais auksiniam protė. A savivaldai būna atsakymai išradingi arba ne? A mero atsakymai apie techninę klaidą išradingi ar ne? Kaip sakoma, not great, not terrible. Bet aš skaitau, kad Virgis Šeškus būtų geresnė gynybą sustatęs Jonavos šitam merui. Tai ar aš teisingai suprantu, kad gerbiamo mero vietoje pats irgi būtumėt keletą televizorių nusipirkęs? Tai neišvengiamai taip. Žiūrėkit, labai geras daiktas yra televizorius, tik tais jame gali išjungti Tapiną, kaip panori. A jūs, mauzeriukas, ar turit namie televizorį? Turiu vieną, bet veikianti. Malonu, gal galėčiau pas jumis atvykti valandėlį? Kokiu pagrindu? Man, žinokit, reikia pažiūrėti Beatos virtuvę. Gal ten bus kas nors apie rabarbarus? Apie rabarbarus. Tai va būtent. Matot, nutiko toks nutikimas, reiškiasi. Sūrskinė pasiuntė jūsų nuolankų tarną į turgų nupirkti bulvių. Ir kaip nuėjau iš šeškinės turgelį, tai ten jau pirkti bulvių, o toks žmogus mane kažkaip apvaražėjo ir pardavė man ne bulvių, o rabarbarų. Ir dabar nežinau, kaip suktis iš padėties. Tai ar galima būtų? Aš žinokit, tą dieną nebūsiu namuose ten. Tai čia jokia ne problema. Jūs gal man tiesiog liktutė raktus nuo savo būsto. Pasakykit man dar, kuris televizijos pultelį laikote. Peliukas, ką dabar reiškia jūsų išėjimas, taip ar ne? Jau ir supras, kad nori. Gal jums tų rabarbarų reikia? Nes aš dabar su tais rabarbarais vaikščiosiu į negaliu patekti namo, Sūrskė nesako, kad jokiais būdais negrįžčiau namo su jais. Ir tai gausis tada, kad nei aš, nei rabarbarai namus iš vis nepateksim. Tai gaunasi koks tai zapadlo. Ateikit čia, ko jūs ten nuvėjot. Ateikit. Gerai, aš ateisiu, žinokit, nes man su tais rabarbarais jūs atsargiai nuo jų akmenį saugo ten pilve, tai žinokit, tai geriau išmeskit. Rabarbarus išmeskit? Arba kompotą išsivirkit, su mildutė išgersit.
Jau po truputį prasideda mokyklos išleistuvių metas. Tėveliams tai yra tikras beprotybės metas, dar sunkesnis negu kalėdų laikotarpis. Bet jeigu yra problema, visada atsiras tokių, kas iš to pasidarys verslą. Tikriausiai esate girdėję, kad filmavimo kamera prideda žmogui bent kelis kilogramus. Ir noriu pasakyti, kad tai yra mitas. Vienintelis žmogus, kuriam kamera prideda svorio, yra operatorius, nes jis tą kamerą nešioja. Dabar pradėsiu filmavimą ir atrodysiu jame puikiai. Labas vakaras, jūsų eteryje landa surūta laida, kuri kelia tikrus klausimus, o ne tik domisi valdžios viršūnių intrigomis ir nupjautais lapuočiais. O šiandien mūsų tema yra išleistuvės. Taip, artėja išleistuvių metas, todėl jeigu jūsų vaikas šiemet baigia darželį pradinę arba neduokdie gimnaziją, tai didžiausia jums užuojauta. Mūsų studijoje šiandien vieši išleistuvių planuotoja, verslininkė Kristina Puota. Sveiki. Sveiki, ačiū, kad pakvietėte. Nežinojau, kad yra tokia paslauga išleistuvių puotautoje. Atsiprašau, planuotoja. Taip, tai yra labai gan nauja paslauga. Matote, vestuvės jau kaip ir nueina į antrą planą ir dabar išleistuvės jas pakeičia. Kodėl? Na, vestuvės kaip šventė, a ne? Labai sparčiai nyksta mūsų visuomenė. Vis labiau populiarėjo kuklus susirašymai, taip? O kai netrukus Seimas priims civilinės partnerystės įstatymą, tai vestuvių dar labiau sumažės. Žmonės nebenori tuoktis, ar ne? Tuoktis tai tuokiasi, bet nebešvenčia padoriai, suprantat? Nieko nebedomina net influencerių vestuvės. Skyrybos domina, vestuvės ne, suprantat? Pavyzdžiui, greitai turi tuoktis Kauno meras Matijošaitis. Žmogus tikrai galėtų leisti savo didelį pokylį, bet jau pranešė, kad bus tik maža ceremonija artimųjų rate. Tam planuotojos paslaugų net nereikia. Mhm. Ir todėl jūs nusprendėte savo žinias, talentą ir ryšius panaudoti, organizuodama mokinių išleistuvės, ar ne? Supraskime, kad mokyklos išleistuvės yra daug didesnė šventė negu vestuvės. Išleistuvės būna tik kartą gyvenime, o vestuvės bent du kartus. Be to, mokyklos baigimas yra tas retas atvejis žmogaus gyvenime, kai jis realiai kažką pabaigia, padaro iki galo, suprantat? Tokią progą reikia švesti. Ir negailėti pinigų išleistuvių šventė, ar ne? Be abejo. Ir aš čia kalbu ne tik apie mokyklos išleistuvės, bet sparčiai populiarėjo darželio išleistuvės. Jūs norite pasakyti, kad žmonės šiais laikais organizuoja kažkokias masiškas darželinukų išleistuvės? O taip ir dar ir kaip. Ir kiek visko užsako. Suprantat, šiandien baigti privatų darželį yra brangiau, negu jį lankyti kelerius metus. Salė, animatoriai, gyva muzika, vaišės. Suprantat, neseniai vienam darželiui užsakėme tokių kepurįčių ir mantijų, kokias gauna studentai baigę bakalaurą. Jūs davėte tokius daiktus darželinukams? O taip, tik gerokai mažesnius, suprantat? Nes jų galvytės tai mažesnės. Gaminom pagal užsakymą, buvo nepigu, bet kokia linksma nuotrauka išėjo, kai vaikučiai metė tas kepurytes į viršų. Tikrai buvo verta investuoti, suprantat? Tėveliai patenkinti buvo labai, labai. Bet pagrindinis jūsų verslas turbūt vis tiek yra abiturientų išleistuvės. O taip, tikrai taip. Mokyklos išleistuvėmis pinigų negailima. Suknelės, šukuosenos, limuzinai, gėlės, garso aparatūra. Galima sakyti, kad nelabai skiriasi nuo vestuvių, tik žmonių daugiau. O kodėl nelabai skiriasi? Kaip ir vestuvėse, taip ir išleistuvėse visada yra dvi stovyklos. Ko nori tėvai ir ko nori vaikai. O planuotojos darbas yra suderinti norus į vieną renginį. Išleistuvėse dalyvauja ir mokytojai. Sakykite, prašau, ar netenka derintis ir prie jų norų? Žinot, mokytojai išleistuvėse nori tik vieno. Važiuoti namo, ramiai pabūti, išsiskalbti, pasivaikščioti griname ore. Aišku, didžiausias iššūkis išleistuvėse yra fotografijos. Kodėl?
Matot, reikia samdyti visą fotografijų brigadą. Vestuvėse užtenka vieno fotografo. Vis tiek jis fotografuoja tik jaunuosius. Tuo tarpu išleistuvėse būna daug porų ir visos vienodai svarbios. Pavyzdžiui, jei kas nors užsisako, kad išleistuvėse būtų filmuojamos, tai samdau filmavimo komandą. Tris kartus didesnė negu ta, kur Skaisgirio serialus filmuoja. Gerai, tai mano klausimas būtų toks. Išleistuvė šventė yra tiesiog didesnė net nei rugsėjo pirmoji, ar ne? Statistinis abiturientas turi 12 rugsėjo pirmųjų ir tik vienas išleistuvės. Suprantat? Todėl taip, tai didelė šventė. Vadinasi, išleistuvės mokiniai nori ir didelio renginio. Su scena, su žvaigždėmis. Jeigu Justinas Jarutis pradėtų dainuoti gimnazistų išleistuvėse, tai uždirbtų daugiau negu per koncertą Vingio parke. O ar daug yra išleistuvių planuotojų, ar didelė konkurencija? Ne, ne, tikrai ne. Kaip ir vestuvių versle, taip ir išleistuvių didžiausias konkurentas yra katalikų bažnyčia. Labai populiarėja tokia paslauga kaip laidos palaiminimas, nes santokų laiminti kunigams irgi tenka vis rečiau. Tai bandom kartais bendradarbiauti su klebonais, įtraukti išleistuvių ceremoniją ir mišes. Gražios nuotraukos bažnyčiose gaunasi. Ir fotografai ten jų ranką atmušė, kaip gerus kadrus daryti. Žmonėms patinka. Mūsų laikas kaip ir 12 klasė artėja prie pabaigos. Dėkoju mokinių išleistuvių planuotojai Kristinai Puotai. Ačiū Jums labai, kad apsilankėte. Stiprybės tėvams, kurių vaikai šiemet baigia mokyklą, finansiškai atsigausite ne visi, bet tokios dabar yra tradicijos. Ačiū, kad žiūrėjote ir iki kito karto. Nu, vat, Meuzeris, pagaliau ir išlindo į laišmaišo. Jūs padetalizuokit, kas ten aš padetalizuosiu jums. Vat ir pasiraipaiškėjo, kam dirba Andrius Tapinas. Nu, tik nesakykit, kad konservatoriams. Aišku, kad ne. Neverstų Šimonytės vyriausybės, jeigu dirbtų konservatoriams. Tai gal kairiesiems dirba? Čia gal socdemų koks projektas, kaip nuversti šitos dešiniuosius? Dirbtų kairiesiems? Jonavos meras prieš Tapiną būtų saugesnis negu karvė Indijoje. Į Tapiną sapeitų jį pagarbių lankų, neliesdamas. Tai Tapinas dirba pats sau. Pats sau? Pats sau dirba tik tais krepšukų pinėjas. Be jokio verslo liūdymo, kur kaziuko mūgiai krepšukų spina iš vytelių ir pardavinėja, kur perka ten šitie, kur ateina pužmo, kas yra. Tik nesakykit, kad Tapinas dirba Sorošui, nes tu šito jau pat paliksiu studiją. Ne, nesakysiu taip, jo labiau, kad pas Sorošui dirba pinigai. Tapino jam nereikia. Tai jūs baikit laikyti mumis visus įtampoje ir pagaliau pasakykit, nu tai kam dirba Tapinas? Gražuliui. Petrui Gražuliui. Iš Gergždų vienmandatinės. A, tada jau geriau kalbėkit apie Sorošą. Mažesnė nesąmonė negu Tapino ir Gražulio tandemas. Nu tai gal dėkim faktus bullet pointais, ane? Kas nuolat reklamuoja Gražulį savo YouTube'ai? Kas teisėsi su gerbiamu Gražuliu teisme duodamas šitaip jam dėmesio? Tapkinas. A tai dabar, žinokit, aš jau pradedu tikėti, kad ant rimto tas nogas vyriškis, kur buvo gerbiamam Gražuliui iš nugaros, iš tikrųjų ir buvo Tapkinas. Tai iš kur jūs ištraukėt, kad Tapinas dirba Gražuliui? Gražuliui grėsia apkalta, taip? Nu, apkaltos kilpa jau jam kaip ir stipriai užveršta ant kaklo yra. Nuo vakar. Ir staiga kas? Škandalas, šaršalas, emocijos. Visi kalba apie priešlaikinius rinkimus. Ir tada niekas neturės laiko apkaltauti pasileidusio Gražulio, jeigu visam Seimui reikės spręsti dėl pasileidimo. Nu, ta visa skandalą ir šaršalą, kaip jūs sakot, užkūrė būtent pats tas Tapinas su savo tyrimu savivaldos tarybose. Ką ir reikėjo įrodyti? Tapkinas dirba Gražulį. Klausykit, bet jeigu kalbos apie pirmalaikius rinkimus ir vyriausybės atsistatydinimą sutrukdys išmest Gražulį iš Seimo, tai Gražulis vėl išsisuks. Jot laimingai šmeikys. Ot sekasi jam. Jau tiek kartų išsisuko. Reikėtų šitą Gražulio talentą panaudoti valstybės labai. Kaip tai? Nu, taip tai. Napoleonas, pavyzdžiui, kaip rinkdavosi generolus žygiai, jis neklausdavo, ar tas generolas geras. Jis klausdavo, ar tam generolui sekasi. A kadangi Gražuliui nuolat sekasi, tai jis galėtų tapti kokį nors ministrų, tai jos tryčiai tai pradėtų sektis, ar ne? Nu, vat, jūs teisingai supratot politinio lošimo teoriją. Jūs, va, Tapinas, tai ką, jis pastatė ant Gražulio, Tapinas yra senas kartiožnikas, jis žino, ko statyti. Tai vat pastatė ant Gražulio. Labą dieną, čia ministerija.
Taip, vieno langelio ministerija. Kol kas dar vieno langelio ministerija. Prašau. Nekreipkite dėmesio, aš jums tuoj viską papasakosiu. Taip, įdėmiai klausau. Pradėsiu nuo klausimo. Ar Lietuvai užtenka pinigų? Visada galėtų būti daugiau. Puiku. Tuomet užsirašykit pasiūlymą. Komercinis. Komercinis. Gatvių. Taip, gatvių. Upių. Ežerų. Upių. Ir kitų objektų. Ežerų. Kitų objektų. Pervadinimas. Pervadinimas. O palaukite, aš... Palaukit, aš čia teisingai suprantu, kad... Jūs viską teisingai suprantat. Reikia leisti pervadinti Lietuvos gatves ir kitus objektus komerciniais pavadinimais. Už nesimbolinį mokestį, savaime suprantama. Jeigu visokios arenos, visokie krepšinio ir futbolo klubai gali vadintis komerciniais pavadinimais, tai kodėl to paties negalio padaryti ir su gatvėmis, ar net su miestais? Kodėl? Na, aš suprantu, bet ar supras žmonės? Supras. Kai pamatys kylančias pensijas ir išmokas, tai tikrai nebijokit, supras. Dovanokit, bet žinokit, aš tuo labai abejoju. Nu, žmonės tikrai liks nepatenkinti, jeigu gatves mes pervadinsim bankų, korporacijų, šokolado ar net surelių pavadinimais. Sakot? Nesakau, o žinau. Tai ką tada daryti? Negi mes paliksim biudžetą be papildomų pajamų. Jūs teisus tikrai negalime palikti. Sugalvojau. Reikia ne pervadinti gatves, o apmokestinti esamas. Klausau jūsų. Nu, pavyzdžiui, vat Kaune yra Vilniaus gatvė, taip? Tikrai taip. O Vilniui Kauno? Taip, būtent. Taip pat. Sunkiai surasi miestą, kuriame, pavyzdžiui, nebūtų architektų, savanorių, ar aukštaičių, ten dzūkų gatvių, ar ne? Nebejotinai. Taip va. Reikia kreiptis į šituos subjektus. Gerbiamieji, jeigu norit, kad gatvės ir toliau vadintus jūsų vardu, prašau susimokėti. Genialu. Visi statybininkai, medžiotojai, Mindaugai, Dariai ir Girėnai... Turės susimokėti. Ir nepamirškit biručių, kestučių, rasų ir ūkininkų. Stop. Žinokit, nieko nebus. Kodėl? O jūs žinote, kiek Lietuvoje yra Žalgirio gatvių? Kiek? Per daug. Žinot, galime ir Vilniaus, ir tiek Kauno Žalgirius į bankrotą nuvaryti. Tiksliai. Visai apie tai nepagalvojau. Tai neregistruojam? Neregistruojam. Dovanokit už sugaištą laiką. Ai, palaukit, dar vienas klausimas. A, vat įdomu, kiek Lietuvoje yra ryto gatvių? Gal vis tik vertėtų, ką? Pagalvokit. Pagalvosiu. Aha. Viso gero. Štai ir viskas šiandien dviračio žiniose. Naują laidą paruošime jau rytoj. Jeigu ką nors sužinosim apie išankstinius rinkimus, vyriausybės griūtį ar metkirčius mieste, būtinai jūs informuosime. Taip kad laikykite įvykių pulsą. Likite su dviračio žiniomis. Iki.